Iš Šventojo apaštalo Jono pirmojo laiško. Mylimieji, tai yra žinia, kurią esame išgirdę iš Jo ir skelbėme Jums, kad Dievas yra šviesa ir jame nėra jokios tamsybės. Jei sakytume, kad bendraujame su Juo, o vaikščiotume tamsoje, meluotume ir nevykdytume tiesos. O jei vaikščiojame šviesoje, kaip ir Jis yra šviesoje, mes bendraujame vieni su kitais ir Jo Sūnaus Jėzaus kraujas apvalo mūsų nuo visų nuodėmių. Jei sakytume, jog neturime nuodėmės, klaidintume patį save ir nebūtų mumyse tiesos. Jeigu išpažįstame savo nuodėmes, Jis ištikimas ir teisingas, kad atleistų mums nuodėmes ir apvalytų mus nuo visų nedorybių. Jei sakytume, kad nesame nusidėję, mes jį darytume melagiu ir nebūtų mumyse jo žodžio. Mano vaikeliai, aš jums tai rašau, kad nenusidėtumėte. O jei kuris nusidėtų, tai mes turime užtarėją pas tėvą, teisų į Jėzų Kristų. Jis yra permaldavimas už mūsų nuodėmes ir ne tik už mūsų, bet ir už viso pasaulio. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Esam ištrūkę tarsi paukštelis iš paukštininko žabangų. Jeigu ne viešpats, kas būtų buvę, kai priešai užpuolė, būtų mus gyvus suėdę, jie siuto ant mūsų. Esam ištrūkę tarsi paukštelis iš paukštininko žabangų. Vandenys būtų mus paskendinę, srovės būtų užpylę, būtų ant mūsų užgriuvę šėlstančios bangos. Esam ištrūkę tarsi paukštelis iš paukštininko žabangų. Pinklės sutraukytos, mes išvaduoti, mums padeda viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. Esam ištrūkę tarsi paukštelis iš paukštininko žabangų. Aleliuja. Aleliuja. Tave Dieve garbinam, tave viešpatį išpažįstam, tave spindinčios kankinių gretos šlovina. Aleliuja. Viešpats su jumis ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Garbė tau viešpatie. Išminčiams iškeliavus, štai vėl pasirodė Juozapui sapne viešpaties angelas ir sako: kelkis, imk kūdikį su motina ir bėk į Egiptą. Pasilik ten, kol tau pasakysiu, nes Erodas ieškos kūdikio, norėdamas jį nužudyti. Atsikėlęs nakčia, Juozapas pasiėmė kūdikį ir motiną ir pasitraukė į Egiptą. Ten jis prabuvo iki Erodo mirties. Tuo būdu išsipildė viešpaties žodžiai pasakyti pranašo lūpomis: iš Egipto pašaukiau savo sūnų. Erodas, pamatęs, kad jį išminčiai apgavo, baisiai niršo ir pasiuntęs kareivius ir žudė Betliejuje ir jo apylinkėje visus berniukus, 2 metų ir jaunesnius, pagal laiką, kurį buvo patyręs iš išminčių. Tuomet išsipildė pranašo Jeremijo žodžiai: pasigirdo šauksmas Ramoje, garsios dejonės ir aimanos, tai Rachelė rauda savo vaikų ir niekas jau jos nepaguos, nes jų nebėra. Girdėjote viešpatie žodį. Šlovė tau, Kristau. Šiomis dienomis vieni kitus sveikinome su šventėmis ir susdami atvirutes ir rašydami žinutes, gal net ir video įrašais. Dar kartą naudojosi proga visus, kurie stebite šią šventąsias mišes, nors ir per atstumą pasveikinti su Kristaus gimimu.
Na, paprastai linkime sveikindami ramybės, džiausmo. Šiais metais tikrai labai pabrėžiame ir sveikatos. Kalėdų šventė gražiai ir jauki, nes kūdikio gimimas visuomet yra viltingas. Tėvo sūnus įsikūnė tavo žmogumi ir begaliniai priartėjo prie mūsų. Dienos po Kalėdų visai aiškiau atskleidžia šio įsikūnijimo tikrumą ir tikrovę. Jėzus gimė labai realiame pasaulyje, kuriame ne tik švenčiami gimtadieniai, bet ir byra skausmo ašaros. Šiandien mūsų minimi nužudyti nekaltieji vaikeliai tai akivaizdžiai primena, kaip ir viso šventosios šeimos likimas, kuri buvo priversta pasitraukti ir tapo pabėgėliais Egipte. Jėzus, Marija, Juozapas dalinosi likimu tūkstančių mažų, silpnų, paprastų žmonių, kuriuos įtraukė nuo jų nepriklausantys įvykiai, kurie priversti bėgti, gelbėtis, būti toli nuo artimųjų, išgyventi skausmą ir nežinę. Toks yra žmogaus gyvenimas ir tokia Dievo įsikūnijimo kaina. Tik Jėzus ateina ne ašaroti su mumis, o gelbėti. Jį vadiname gelbėtojų, išganytojų. Jis traukia iš nuodėmės, iš mūsų pavergusios blogio niekšybės ir atveria kelią pas dangiškąjį tėvą. Ką tai mums šiandien reiškia? Galbūt du dalykus. Viena, tai yra mus skatina būti jautriems kančiai, ypač nekaltųjų kančiai. Pasaulyje daug išnaudojamų vaikų, įtrauktų vergystę, sunkų darbą, nusikalstamumą. Tai nuolat primena popiežius Pranciškus. Negalime su tuo taikstytis, užmerkti akis, būti abejingi, kiek tai nuo mūsų priklauso. Bet vaikai kenčia ir dėl kitų dalykų. Tai pykčio, nesantaikos šeimose, tėvų skyrybų, patyčių. Čia nuo mūsų priklauso labai daug. Reikėtų nuolat galvoti, kaip mano sprendimai, elgesys paveiks vaikus. Ir dar plačiau, kaip priimami įstatymai, miesto vystymas, kuriama aplinka įtakos mažiausius. Ar bus palanki aplinka šeimoms, vaikams, ar prisidės, kad jų gyvenimas taptų džiugesnis, teiktų daugiau galimybių. Ir antra mintis, kurią mums pasiūlo apaštalo Jono laiškas. Jeigu išpažįstame savo nuodėmes, Dievas ištikimas ir teisingas, kad atleistų mums nuodėmes ir apvalytų mus nuo visų nedorybių. Blogis ne tik kituose, ne tik pas kitus, bet kiekviename žmoguje, taigi ir manyje. Daug kartų sužeidžiau kitus, priverčiau kentėti. Ir suvokiu, kad problema yra ir manyje, arba gal visų pirma manyje, ne kituose. Širdumas, savęs pateisinimas trukdo ir nutraukia mano santykius. Ir su žmonėmis, ir su Dievu. Tad man tikrai labai reikia gelbėtojų. Reikia Jėzus, kuris gimė Betliejuje, kuriam teko bėgti į Egiptą su Marija ir Juozapu, ir kuris mirė ant kryžiaus ir prisikėlė, kad mane išgelbėtų. Amen.